Gerbėjai Kristui, gerbėmėjai, sulaukėme svarbiausio įvykio. Iš tikrųjų, reiktų sakyti, ne tik krikščionių gyvenime, iš tikrųjų, jeigu suprastume, tai iš viso pasaulio, visos žmonijos gyvenime, tai yra Kristaus įvykis, Kristaus įvykio išsipildymas, nes didysis penktadienis, šeštadienis, sekmadienis, nu, iš tikrųjų, prasidėjo viską didį ketvirtadienį, švenčiam tą vadinamį didįjį tridienį, o didžiojo tridienio esmė yra, kas tai Kristaus įvykis, perkenčiantis viso žmogaus, visos žmonijos istoriją, viso žmogaus būvį. Jėzus atėjo, kad sugriautų velnio darbus, Jėzus atėjo, kad išlaisvintų mus iš nuodėmės ir Jėzus atėjo, kad iš tikrųjų įgalintų mus kovoti Dievo žmonių kovą. Taigi, pradedam šiandien kalbėti tiesiog didysis penktadienis ir didį penktadienį, kaip reiktų pamatyti, kad štai Jėzus išduotas. Iš penktadienio, iš ketvirtadienio penktadienį tą naktį, anksti rytą suimtas, tiksliau, na, nuvestas jau pas aukštuosius kunigus, paskui pas pilotą, tampamas, tardomas, tasomas, plakamas ir mūsų laiku 12 valandą, kalamas prie kryžiaus. Ir mūsų laiku 15 valandą miršta ant kryžiaus. Tai štai. Taigi, didį penktadienį šiandien įrašinėjom šitą laidelę. Taigi, tiesiog toks išgyvenimas turėtų būti, vidinis, giluminis išgyvenimas, kas vyko tada iš tikrųjų, kas vyksta realiai, iš tikrųjų dabar gyvenime, kad Kristaus įvykis jis neturi laiko, jam nėra laiko rėmų, taip kad Jėzus pasiaukojo realiai, tikras Dievas ir tikras žmogus atėjo į žmogaus situaciją, kuri beviltiškai nuodėmės sužalota. Ir mums be galo ir šiandieną reikia Dievo, jeigu mes tą suprastume, tai mes turbūt darytume aplinkui save kuo mažiau ten tų visokiausių darbų, įvairiausių rūpešių paliktume juos visus kažkur tai nuošalėje, bet pirmiausia, pultume šlovinti Dievą, pirmiausia, o visa kita paskui po truputį susidėsto. Dabar kodėl? Todėl, kad irgi apsidarykime aplinkui. Karas, karo grėsmė, pasaulis, neramus, narkotikai, visokios įtampos, nesažiningumai, taip toliau, žodžiu, pilna niekšybės. Taigi, anot Antano Maceinos, niekšybės paslaptis aplink mus bujoja. Ir kas gali mus iš to išlaisvinti? Tik tai viešpas Jėzus, kuris ir ateina. Tik tai Dievas, kitaip pasakius, galime, tik tai pas Dievas, žengęs į žmogaus istoriją, gali mus pakeisti. Už tai ir laiškė žydams, ką mes girdime. Mes turime to didį vyriausiai kunigą, praėjusį pro dangus, Dievo sūnų, Jėzų, taigi tvirtai laikykimės tikėjimo. Mesgi turime ne tokį vyriausiai kunigą, kuris negalėtų atjausti mūsų silpnybių, bet kaip ir mes visai bandyta, tačiau nenusidėjusi. Todėl su pilnu pasitikėjimu artinkimės prie malonės sosto, kad pasiektume gailestingumą ir rastume malonę patirti pagalbą deramų laikų. Taigi viešpats Jėzus įžengė. Todėl reikia labai prašyti su Dievo malonės suvokti Velykų slėpinį. Protų širdimi suvokti. Prašyti, tai yra malonė. Nes tą slėpinį mes galim daug kartų kartoti. Tai yra Dievo meilės slėpinys, Dievo kančios slėpinys. Bet kol mūsų širdys jos tokios apšalę savo gyvenimo įdomis ir puikybė, savo nuodėmėmis, mes to nesuprantam. Kas iš tikrųjų vyksta ir ko mums iš tiesų reikia. Ir tas nesupratimas, ta tokia, sakyčiame, arogancija, egoizmas, neleidžia mums gyventi tikro Dievo žmogaus gyvenimo. Ir neleidžia patirti tikrojo džiaugsmo. Nes tikrasis džiaugsmas, mes kaip ir skaitome apreiškimo knygoje, kas tai yra šlovinti Dievą, visa širdimi suprotus, jog visus savimi šlovinti Dievą, visi dangaus šventė šlovina Dievą. Nes Dievas yra vienintelis gėris, vienintelė gyvybė, gyvybės šaltinis. Kitaip mes esame mirties valdžioje, nuodėmės ir velnio valdžioje. Drąsiai tai reikia išpažinti. Ir tikrai dar kartą apsidarykim aplink ir paklausom žinias, pažiūrėkim, kiek mūsų žmonių, kiek jaunuolių save žudo, vartodami narkotikus, visokias ten svaiginančias medžiagas. Taigi, iš tikrųjų, tai yra liuciferiškos grimasos ir tik tai Dievo pažinimas duoda mums naują kelią, naują gyvenimą, duoda prisikėlimą, tikrai prisikėlimą. Taigi, tai kad didysis penktadienis, Jėzus kenčia, laisvai tampa nuodėmės kūnu dėl mūsų išganimo. Didysis šeštadienis tyloje,
buvojame tyloje Jėzus kape ir Velykų vigiliją, šeštadienį vakarą pradam švęsti Jėzus prisikėlimą. Tai. Ir arba šeštadienį naktį, arba sekmadienį rytą, bet klausom, skaitom, girdim Evangeliją, kaip Marija Magdalietė ėjo aplankyti kapo ir kaip neranda Jėzaus kūno, bet štai pasirodo Viešpats Jėzus prisikėlęs iš numirusių. Ir ką jisai sako, sako, Jėzus pasakė, nebijokite, eikite ir pasakykite mano broliams, kad keliautų į Galilėją, ten jie mane pamatys. Kitaip tariant, Jėzui nėra mirties ir kas eina su Viešpačiu Jėzumi, tas eina su pergalės žinia, eina su pergalės karaliumi. Kitaip tariant, tas, kas eina su Jėzumi, tam taip pat nebėra mirties. Taip kad pirmiausia, atverkim savo širdis gerai naujienai, atgailaukim už savo nuodėmes, klaidas, kaltes, nesupratimą ir prašykim Dievo malonės. Viešpatie Dieve, padėk man priimti tave gyvą į Dievą, kad tikrai visas mano gyvenimas būtų kelionė į prisikėlimą. Prisikėlimą su tavimi. Taigi būkit visi pasveikinti su šventomis Velykomis, Jėzus prisikėlimu, nes tai yra pati svarbiausia šventė viso pasaulio ir net reiktų sakyti visos visatos istorijoje. Dievas tapo žmogumi, įžengė į mūsų skurdą, kad padarytų mus turtingais savimi, padarytų turtingais per Dievą ir su Dievu. Dar kartą šlovė tavo Viešpatį ir džiaugsmas visiems priimantiems prisikėlusį Jėzų. Amen.